Sveikučiai draugai! Esam pas mane sodybai. Ką mes čia veikiam? Ką tik šeimyna išvažiavo. 0 laipsnių parodau. Ką tik buvom Kubilė visi. Ir aš nusprendžiau miegot palapiniai sodyboje vienas. Oh yeah! Oh yeah! Tai va, po kelių dienų išvažiuoju savo didžiausią kelionę su baidare. Tai pasipraktikuosiu, parodysiu visą naują įrangą. Nu gal ne visą. Pradžiai parodysiu, ką čia turiu. Esu susipakavęs jau viską kelioniai. Tai šiandien nutariu sodybą išmiegot, rodo visą naktį lietų, tai bus puikiai proga pabandyti. Tai pasakysiu, ką čia turiu gerą. Nežinau apie kainas, ar jūs parašykit, ar norėtumėte išgirsti apie kainas. Apie kainas dabar gal nešnekysiu. Palaukit. Maistą iš karto turiu. Kempinimo tokį. Nors šašlykų kepėmės. Žinau, ką jūs čia matot, ką jūs čia matysit. Roželis kūrenasi romantiškai. Tai žodžiu. Tai palieku kamerą. Viskas yra nauja, nebandyta. Nimo čiužinukas. Jis yra liktais 8 cm. Modeliuks, jeigu kam įdomu. Tada taip. Pagalvė. Jau pradėjo lietus pliaukt, man reikia greičiau skubėti palapinę statytis. Visiškai nauja palapinė. MSR. 2 vietė. O blemo pradėjo pliaupti. Turiu tentą ir turiu miegmaišį. Miegmaišis yra Husky. Komforts yra +8. Tai jis toks vasarinis yra. Tai greit viską statau. Ai. Dar norėjau spėt pasistatyti. Pradėjo pliaupti. Nu nieka yra kaip yra, reikia pratintis ekstremaliom sąlygom, kaip sakant, gyventi. Nes laukia kelionė. Nu ką, per lietų pirmą kartą palapinę statyti buvo ne kažką. Biškį užtrukau. Iš kur čia tokie pleimai? Net nežinau. Batai šlapi. Pats visą šlaps. Tai nežinau. Sušlapa čia nesušlapa, nežinau. Kažkaip taip. Kadangi esu vienas, tai vietos turi daug. Pagalvė, čiužinis, kurį prisipūsti reikia. Miegmaišis. Dar turiu tentą, bet jo nereikės. Šauna viską čia pastogu. Tai palaukit. Reikia dar šviesos iš kažkur susirasti. Apšvietimą reiktų turėti. Tai pasirūpinti. Dar nuvirta kamera. Einam apšvietimą ieškoti.
Įrensim dar lauželį. Šlikinė. Prisidaryti viską. Bolidas paruoštas. Nebus prilyja labai vidų. Gal ne. Ai, tu savo. Orai tai pasaka. Turiu viską čia susiruošęs, susidėjęs. Dabar reiktų man lempelę rasti. Lempelę rast. Kur man rasti čia viską dabar? Neįsivaizduoju, kas čia kur yra maistas. Čia yra maistas. Biškai susirašiau. Čia visokie įvairūs dalykai, kiek žinau. Jeigu neužrašyta, tai reiškias įvairūs. Kažkur yra... Viskas yra specialiuose maišeliuose. Atsparus vandeniui. Čia yra powerbanks. Čia yra apšvietimą rasiu. Turiu mokytą. Gerai, bus gerai toks. Čia yra visi powerbankai. Visa media audio. Elektra, kaip ten sako dabar. Elektra, nu man daugiau nieko nereiks. Aš sotus ir laimingas, man virtis valgyti nereikia, kepti nieko nereikia. Laužas kūrenasi. Minusas, kada sušlaps, bet tam ir ruošęs, kai jeigu su baidarė sušlapčiau, jeigu reiktų eit miegot, tai reik pratintis, kas čia buvo. Net neužsitraukia. Kaip čia suprasti? Ai, čia du užtrauktukai, abi golus. Supratau. Kas veikėjo atvykę į palapinę? Įsipakavau savo. Įsipakavau savo čiužinį. Važiuoju, kaip čia pripūsti. Taip jau sudariau. Čia yra su vožtuvėliu ir be vožtuvėliu. Jau čia taip. Bet man kažko grindų šlapas. Tai aš jau čia nespėjau pastatyti palapinės. Tai man sušlapa grindus. Aš turiu du pnymo čiužinius. Nežinau, kad čia pasiimo šitą. Vieną turiu kažkokį geresnį, kitą biškį pigesnį. Vienas jau čia yra 7,8 cm. Nedaudai pusė. Viskas, nebesipučia. Gal viskas jau.
Išbandykim naujas šviežutėlis. Kažin, čia yra svarbu kokią pusę, ar nėra svarbu kokią pusę. Visai neblogai. Žiūrim toliau. Toks modelis yra, primenu. Pagalvė. Turiu kelių rūšių, čia tokia didžioji yra. Jis turėtų išsipūst, bilin kaip. Žiūrėkit. Čia pirko už Deatloną. Visai neblogai. Dabar žiūrim, kas šalčiausias mano yra. Ir ką dar reikėtų turbūt ateityje įsigyti. Tai miegmaišis gali būti, kad bus su juo vėsoka, nes laukia dabar liktis apie 12 laipsnių. Bet Comforts, palaukit, priminsiu, ką rašo Comforts. Prie +8, Limits -4, Extremes -5. Tai prie 8 turi būti Comforts vadinasi. Bet kai yra šlapia, drėgna, vėl kitaip yra. Nežinau, ką jūs matot čia, draugai. Kaip tas apšvietimas čia šviečia. Lauk, čia ant stogo. O nežinau, ar švies, tokį gal švies. Nežinau, kaip jūs dabar matot, gal dabar geriau jums? Gal, ne? Nu, vienam čia kai bus su baidarė, kai bus kokie 7 maišai. Vis tiek maišus visus į palapinę nešęs. Nepaliksiu baidariai. Kas nervins savo kojo šlapės. Dabar nors esu savo, galim sakyti, sodybėliai. Net aš turiu kitas kojas, tai turiu termorūbus. Tai nežinau, man čia reikės, nereikės. Aišku, net nežinau. Sužinosim, hebra. Paskutinį kartą miegojau palapiniai prieš 2 metus su visa šeima. O dar prieš tai dar miegojom su šeima ir po to miegojau gal vaikystėje prieš 25 metus. Tai va tokia mano palapinės yra draugystė su palapinė. Turiu netgi pasiėmęs va tokias šiltas koines. Nežinau, ką jūs matot. Ir turiu termorūbus pasiėmęs. Daug kas mačiau su termorūbais miegu. Jeigu bus šilta, nusimausiu. Tai jaučiu rengiuos visas ir šaukiu į termorūbus. Koinės kažkur padžiaunu. Koinės net pas man yra The North Face su kempinimo ženkliukais. Bet nesvarbu. Kol kas tai šilta. Param. Nežinau, kaip naktį bus. Rodo visą naktį vien lietų iki 10 ryto. Užėlis kuriamas dar. Šaudas sausas koinės.
Irgi iš Deatlono nusipirkau. Kaip tai bus proga pabandyti. Vieną porelę. Štai nusipirkau. Opa. Pasižiūrim, kaip čia kas. Tam miegmaišį miegojau 3-4 kartus. Bet grindys tai drėgnos. Bet jaučiu, kad prilyja, kraustačiau palapinę. Normaliai, gal norėtos tik pagalvės aukščiau, tai galiu pasimesti, jaučiu kokias triukės. Aš pripratus biškai, kad galva aukščiau būtų. Bet čia smulkmenos turbūt. Aišku, kam juokinga iš vis tokie video, tai galit nežiūrėti. Kas miegat palapinį, kas antrą dieną, gal jums čia juokinga to. Aš kaip pasikartosiu. Pirmą kartą miegu palapiniai vienas. Pirmą kartą gyvenime. Vienas palapiniai. Termorubėliai. Gal nereiktų palapinės pačias liesti, nežinau, bet vidus tai aišku 2 sluoksniai turėtų viskas būti gerai. Gal kas nepatinka, kojas yra siauros ir toks tas, žinot kaip tas būna, kur žmonės serga, ta liga, kai bijo siaurų patalpų. Tai toks jausmas, kai jeigu reiktų greitai šokti, neiššoktum, nes varža biški. Tas toks, žinot, kaip būna po kaldrą, tai atrodo greit gali šokti, o kaip tarp miegmaišė. Tai toks biški diskomforts, bet ramybė. Girdžiu laužą, girdžiu lietų. Termorūbai va Alaskan. Šiaip jie čia yra tokie kaip žieminiai, rudeniniai. Aš žiemą juos į darbą maunas. Tai va neįsivaizduoju, kas čia bus. Kol kas tai taip šilta. Jeigu bus karšta, nusirengsiu. Arba be miegmaišio miegosiu, tai, kaip sakant, matysiu. Pažiūrėk, kaip čia be šviesos atrodytume mes. Mano šviesa, va. Makita yra, čia powerbanks kartu yra. Ir šviesa. Čia jaučiu silpniausią šviesą, čia stipriausia. Čia be šviesos. Kiek yra valandų? Valandų yra tiek. Na, dar šviesu. Tai va, draugai. Ką jums čia da papasakoti? Bandysiu eiti, da pasižiūrėsiu kokį vidosą. Šiandien gaila, kad tik folijas nerodo. Pasižiūrėsiu kokį vidosą. Ir ką, bandysiu ilsėtis.
Rytoj atvažiuoju Hebra lankstyti skardu. Atvažiuoju plytelių meistras klijuoda plytelių pas mane name. Kažin pagalvos, kad sakys tą žmoną iš namų išvarė. Kad palapiniai sodybai miega. O sodybai miegu antrą kartą, tik tais per 10 metų kiek jie turiu. Pirmą kartą miegojom pernai su šeima čia su palapinė didelė husky. O dabar miegu vienas. Tai ryte pasakysiu, kaip išsimiegojau. Da problema, kad aš mėgstu naktį į tualetą dažnai bėgioti, pamiščiat. Tai matysiu, kaip bus. Lietutis lyja. Ką, labanaktis. Nu ką, turim 1:30. Lietus pliaup be sustojimo, vėjas belenkoks. Ta prasme, sunkiai miegot net. Pasirinkau pirmą dieną ir audrą. Ta palapinė visą atrodo, kad nuneštui. Nu jo. Belenka. Jau atrodo beveik užmiegi. Vau, kai duoda audrą, atrodo palapinės kampai kilnojas. Net įsivaizduoju, kas čia daros lauke. Pažiūrim miškį. Aišku, nieko čia nesimato. Turim tokį orą. Tik priminsiu, pirmą naktis vienas palapinėje gyvenime. Ir gal minusas buvo, kad po kubilą jau tiesiai palapinę visą šlapstė į gerklę, biškį užkimus. Bet nieka, kažkaip ištversim naktelę. Kiek čia tų valandų turim? Turim vis dėlto, pamelavau, ne 1:30, bet 12:01. Tai va, tiek žinių, bandom miegoti. Užmiegi vienas, atsikeli dviese. Nu ką, naktelė buvo sunki, bet dabar jau yra pietus. Atsikėlęs, šoviau iškart į namus į lovą. O kai grįžau, tada pradėjo va saulė šviesti. O naktelė tai matėt patys, kokia buvo. Bet išgyvenau. Dabar pasikeisim. Dabar aš miegosiu lovai. Gal Herkausą nori čia? O žmona čia? Karšta. Nori apsilankyti, čia tėtė miegoja šiandien. Užeisi? O ja, naktį buvo šalta, miegojau va su tokiam koinėm. Su miegmaišiu, su žieminiais termo rūbais. O dabar dieną tai čia pirtis konkrečiai. Aš mėsiu kepurę. Kur tavo kepurė? Tai jau, draugai. Testas išbandytas. Padėsiu susitvarkyti. Vienai pačiai? Tai gal irgi viena pati, gal su baidarė nori keliauti? Net būtų content, nes jeigu viena pati moteris keliautų, kažkaip būtų įdomu. Nu, tu prasme, nesimatęs.